Garmin. Tai ką, linkėjimai visam FPV LT grupsui. Turėkitės. Tu ateinančiai. Palantavimu jums visiočiau. Taip, bet jeigu jau kopteris gabalais byra, tai gal tai nebekilk. Tai jau leidau. Armis nuvarė pas jos. Andrius daro pagazdint ar kas? Ne, aš svarbu rūną tą atsukti kviečiančią. Aš tik pažiūrėsiu ar pakvėsiu. Aš gal pasimalsiu aplinkui visgi, rizikosiu. Nesu savo kopteris. Kas? O, čia kažkas. Vėjai netrauk. O medinis aš jau pralindau. Blėt. O, dar eina. Opa, labai arsitas medinis. Bet pralindau. Jo, jo. Traukit deidą. O tu galvoji, ko jis ne? Nu, galvoju, gal probai, žinai, prasisiko, atsisukra. Varšiukai, bet galėžinė. Nevažiuoja mašina? Ne. Nes aš be šviesų. Vandyt galima, zašudyt. Žinojau, kad neišvengima. Andriau, kad batarkai jau čiūdėsiu. Ai, čia tu pralikai ką tik? Jo, jo. Aš jau galvoju, kad tai tikrai tvausiasi į sieną. Nu jis ir dauž. Aš belėdžiu. Matau, What the fuck? Tai irgi perdegė. Tai būtų beveik tinta, žinokai. Nu, matai kaip jie. Reikia tą GCF iš... Kaip pasiseks, taip skirisiu, žinok. Važiuojam! Bilet! Double fire! Oh, man!